Greitai laikys. Ne pažemė reikia praeiti. Ne, normaliai. Iš šitos vietos nelabai. Ne, ne, nu bus kampas. Kupoliškumas irgi matosi. Pamatysis, va ten pasvirs ir čia sustos. Nedarys, nedarys. Vien sprunas labai žas. Zigzagai. Čia įklauso tave, tavo moralų vakarykščių. Džiaugtis. Jėga, aš jau nesmapas iš to pra tolame į mūsį. Mūsį dar per daug, praskris. Ne. Gerai. Ne, ne praeisys. Atsistos, pradės žemėt. Matai, jeigu vėjo nebūtis, tai praeis. Tu jau kalai, tai kur... Tai pusk. Po vieną ko išlidinėje. Štai,